KTU dizaino ir technologijų fakulteto medienos technologijos katedros studentai turi galimybę praktiką atlikti ne tik įmonėse, tačiau ir universiteto dirbtuvėse. Ši mokomoji praktika turi senas ir gilias tradicijas, o studentų pagaminti darbai sulaukia net tarptautinio pripažinimo. Pastaraisiais metais mūsų studentų darbai tikrai buvo pastebėti ir Litexpo parodose, pastebėti Kauno parodoje. Buvo Technoramoje kiekvienais metais neblogai atstovaujami. Praeitais metais darbelis nukeliavo ir iki Paryžiaus, ir iki Briuselio. Ir svarbiausia, kad jie visą tai darė savo mintimis, savo rankomis, realizavo patys. Dėstytojai tik tai mes gal stebėjom, kai ką patarėm. Tačiau tai tas žingsnis į savarankišką kūrybiškumo savo ugdymą. Studentai mokomosios praktikos metu gauna ne tik aukšto lygio mokslo apie medieną, tačiau gali patys pamatyti ir prisiliesti prie gaminio. Šią praktiką darėm baldus, juos studentai galėjo pačiupinėti, patys gręžė, patys montavo, patys laminavo visą šitą ir išmoko visą tai, kas yra daroma įmonėse ar šiaip kažkokios individualiuose firmose. Studentams buvo pateiktos užduotis suprojektuoti ir padaryti baldus katedros laboratorijose. Taip pat laisvos užduotis, leidžiančios studentui atskleisti savo kūrybiškumą ir idėjas. Domiuosi visokiais netradiciškais dirbiniais. Labai domina mane medžio dirbiniai, tai kažkada netyčia užklydau į YouTube ir pamačiau tokią idėją. Sugalvojau padaryti kažką tokio panašaus. Su kolego darėm kažką, dėstas pasiūlė, kad sugalvoti reikia kažką savo ir nusprendėm suoliuką padaryti universitetui, kad studentai turėtų kur pasėdėti per pertraukas. Dar mokyklai lankiau medžio drožinėjimo studiją ir ten darydom visokius tautodalės darbus, prieverpstės, verpstės, dekoratyvinės saulutės. Ir tiesiog sugalvojau, kad padaryti medinę rožę, gėlę, čia buvo kaip iššūkis man, nes visiškai nežinau, kaip daryti, reikėjo ir sugalvoti, kaip daryti, ir viską, kaip sakant, sukurti tą technologiją, kaip ją padaryti. Tai ir per kokį, ką žinau, porą savaičių aš ją pirmą ir padariau, po to kiekvieną kartą vis greičiau. Vieni studentai darbavosi dirbtuvėse, na, o kiti projektavo gaminius ir prižiūrėjo, kad viskas būtų atlikta tiksliai ir tinkamai. Tai jie susiprojektavo savo gaminį, po to, kai susiprojektavo gaminį, gavo visas išklotinės ir visas detalės, tokios, kokios jums yra reikalingos. Po truputį viskas, kažkaip iš pradžių galbūt viskas nauja buvo sunkoka, bet paskui su įgūdžiais ir pavyko. Studentai džiaugiasi atliktą praktiką ir įgytą neįkainojamą patirtimį, kurią galės panaudoti ir ateityje.